Vienas kitų rūpinasi, gražiai kalba, bet aš matau, kad su aplinkiniais žmonėmis jis elgiasi labai nepagarbiai. Meilė, aistra, kažkas, beveik 60% žmonių net nesikreipia pagalbos, nes net nesupranta, ar čia su jais toksiškai elgiasi. Žmogus supranta viską labai aiškiai ir žino, kad jam reikia išeiti, bet tiesiog negali padaryti to pirmo žingsnio. Viešojo kalbėjimo baimė yra didžiausia. Ne, nežinomybės baimė. Reikia turėti bent vieną žmogų, kuris palaikytų. Sveiki visi, dar kartą sveikinuosi su jumis antroje laidoje Jausmų dialogai. Ir šiandien svečiuose esame trise, psichoterapeutas Dainius Jakučionis ir psichologė Ugnė Juodytė. Ir aš, šios laidos moderatorius, Artūr Lebedenko. Šiandienos tema yra, na, turbūt viena labiausiai apkalbamų internete ir dažnu atveju, jeigu kažkas tai įvyksta, koks konfliktas arba žmonės skiriasi, rezume būna toksiški santykiai. Tai šiandien pakalbėsime iš esmės, kas yra toksiški santykiai, kaip jie kyla, kokie ženklai ir visa kita diskusija su psichoterapeutu ir psichologe. Taigi, sveiki. Labas. Labas. Aš turbūt norėčiau pradėti nuo pat pradžių ir paklausti. Kaip mes galime identifikuoti ir kas iš viso yra toksiški santykiai? Ugnė. Jeigu žiūrint, žinai, per savo asmeninę prizmą, kaip aš tai matau, tai man toksiški santykiai yra, kai aš susiduriu su kažkuo, kas man labai labai netinka, kas man yra kenksminga, kas man yra netgi pavojinga kai kuriais atvejais, ar ne? Tai man apie tai yra toksiškumas. O kas tai yra kiekvieno atveju, čia reikia kontekstą tada tyrinėti ir žiūrėti mano supratimą. Bet ką tu turi omeny, tai aš kaip individas, jeigu patiriu į savo pusę kažkokius savo nepatinkančius dalykus, tai aš jau galiu tai vadinti kažkokiu toksiškumu. Nu, čia vienas iš aspektų tikriausiai, nes nu, jeigu mes žiūrim kontekste, ne, tai santykiuose, šeimoje, tai ta prasme yra daug daugiau pusių gali būti paliečiamų. Bet jeigu žiūrint per man, ar ne, kas man, tai kas man yra kenksmingo, kas man yra toksiško, nu, man tas pats žodis labai patinka, ar ne, jis labai, nu, bet kaip ženkliukas būnant kokių priemonių, ar ne, draudžiamų naudoti pas mane vaikas namuose, tai mes tai juos labai žiūrim, nu, negalima, draudžiama, taip, kenksminga, ar ne, tai vat man apie tai. Bet aš dar pridėčiau, kad tai turi būti ilgalaikis, nu, kad tai yra laiko tėkmėje. Vieną kartą įvykus, tai negali vadinti, kad čia toksiniai santykiai, nes santykiai nėra vieno susitikimo santykis, nu, tai yra kažkurį tai laiką trunka. Aš taip ir norėjau, žinai, net paklausti, o jeigu tai įvyko, žinai, nu kažkas man nepatiko, partneris kažką padarė ar pasakė, kas man tuo metu nepatiko, bet tai nėra nuolatos. Tai čia jau toksiška, ar tai galbūt tiesiog nuo tuo momento nuotaika ir kažkoks nepasitenkinimas? Ar dabar, jeigu turi visą laiką būti toks, sakyčiau, gal net egoistinis tada gaunasi modelis, kad viskas turi būti pagal mane kaip man komfortiška. Bet va čia, va, aš apie tą kontekstą, kur kalbam, ar ne, va, įsivaizduok, yra nauji santykiai, bendraujam savaitę laiko, o vyras arba moteris, nesvarbu čia, ar ne, kontekste paima ir trinkteli per veidą. Čia kaip? Čia aš vadinčiau kraštutinumas. Ne, tai čia yra smurtas baityje. Taip, čia yra smurtas. Taip, bet įeina į toksiškų santykių apibrėžimą jums. Aš tai taip nevadinčiau. Okay. Aš manyčiau, kad tai yra vienas atvejis, kada buvo smurtaujama ir po to santykiai nebesitėsi. Jeigu jie teisėsi, jeigu tęsėsi ir tada smurtas vėl toliau tęsėsi, tada, tai, nu, tada būtų galima vadinti toksiškais santykiais, nes tai užsitėsi. Nes bet jeigu, nu, vienas iš partnerių suvokia, kad pala, aš tai taip, tai taip aš ten ir gyvensiu. Ir išeina, tai nu, jis negali sakyti, kad nu, buvo toksiški santykiai, nes vieną kartą gavo. Buvo tiesiog smurtas, panaudotas smurtas, ir tas smurtas yra, nu, tiesiog smurtas pasisais yra blogas dalykas, tai čia jau, mes panaudojom žodį smurtas, tai jau kaip ir jau viskas yra blogai. Bet kadangi toksiški santykiai nėra vien tik tai smurtas, yra, nu, vadinkim, psichologinis smurtas, tai emocinis, finansinis smurtas, kokį tik tai gali prigalvoti ant tų smurtų, kurie daro įtaką kitam žmogui, žemindami, paneigdami jo laisvę, teisę į savo gyvenimą, visą tai gali būti pavadinti toksiškais santykiais. Toks destruktyvus elgesys partnerio atžvilgiu. Nes jis gali būti nebūtinai destruktyvus, jis gali būti, pavyzdžiui, ignoruojantis.
Nu, jeigu tave ignoruoja, nu, pastoja, ignoruoja, nekreipia dėmesio, tu kažką sakai, tai nekreipia dėmesio, tu kažko prašai, tai nekreipia dėmesio, tai yra toksiškas elgesys. Įsivaizduokim dabar labai populiarų socialinę mediją, nuotraukų kelimas į internetą ir poroje vaikinas su mergina ir mergina įsikėlė kažkokią nuotrauką, kur vaikinui nepatinka. Sako, žiūrėk, nu mes esam poroje ir galėtum išimti tą nuotrauką. Ir tarkim, mergina ignoruoja vieną, antrą, trečią kartą. Tai koks tai jau būtų santykis iš merginos pusės į vyruko pusę? Čia klausimas, kad vyrukas nori, kad ta nuotrauka būtų išimta. Nu, nes jeigu jis tiesiog paprašo, bet neargumentuoja ir jinai negirdi to argumentacijų, jis tiesiog prašo taip vat grinai, jinai sako, kodėl tu man riboji mano laisvę. Aš tiesiog noriu sukelti nuotrauką, kodėl tu man riboji mano laisvę. Nori, kad aš daryčiau kažkaip taip, kaip tu nori. Čia yra priklauso nuo, visų pirma, nuo emocinių būsenų, nu, tarsime, kaip ten kas. Gali būt, kad, pavyzdžiui, atvirkščiai yra, jinai jau patiria psichologinį smurtą. Nes vaikinas tuo metu spaudžia, ją, spaudžia tai. Kelia balsą, kaip nors manipuliuoja ir šantažuoja, sako, kad važiuok, jeigu tu taip darysi, tai ten kažkas bus, ne? Jeigu neišsikelsi, tai kaž, nu, neišimsi tos nuotraukos, nu nežinau, kažkas taip atsitiks. Va tai jau gali būti irgi. Tai čia manipuliacija, bet jeigu gražiai, pavyzdžiui, yra, nežinau, argumentuotai, tai tada yra ok. Nu, aš turi, matai, aš ką ir bandau išsiaiškinti, nes čia tokia slidi riba, nes čia galima tada tik tai kažkoks vienas papildomas žingsnis ir jau tada tampa kito pusė manipuliacija ir toksiškumas, žinai. Man atrodo, tai kad šiaip, ganėtinai, šiaip yra viskas ganėtinai paprasta. Aš tik nu, nežinau, kodėl žmonės taip padaro sudėtingą dalyką. Tai, kad man nepatinka kito žmogaus elgesys, nėra psichologinis smurtas. Arba nėra toksiški santykiai. Tai, kad nu, kažkas man nepatinka kitame žmoguje, bet jis tą daro savo, nu nežinau, okei, narkotikų vartojimas, man nepatinka, kai jis taip daro, tai ašgi galiu rinktis, taigi aš galiu tiesiog išėti iš santykių ir viskas, nu, kodėl man reikia būti tame santykė ir vis laik piktintis, kad nu, ta žmogus taip elgis. Kad tau kažkas jame nepatinka. Tai čia toks nu, yra pasirinkimo. Aišku, mes turim tą, kaip čia, ne viską priimti užgrįdant pinigą, kai mes sakom, turim pasirinkimą, tai pasirinkimas yra vis laik teorinis. Kartais praktinių pasirinkimų nebūna, nes toksiškose santykiuose būna, pavyzdžiui, taip stipriai apriboti finansai, kad, pavyzdžiui, nežinau, nu, tai yra daug atvejų, ne, moteris patikėjusi, kad vyras yra geras ir jis buvo geras ir viskas yra tvarkoj su juo, atrodo, gerai elgėsi ten, mylėjo ir taip toliau, sako, gal tu nedirbk. Nes, nu, kam čia, žinai, galint namuose būti, veik ką nori, taip toliau. Nu ir viskas gerai, jinai nedirba tada, išlaiko, viskas gerai. Bet kažkas taiga vam pasikeičia. Jo ilgesi jie. Ir jis pradeda kažkaip tai elgtis, tada jau ten žeminti, dar kažką. Ir kaip ir būtų galima jau išeiti iš santykių. Nu, nes, nu, ko būtų tokiam santykiu? A kur eit? Nieko neturi. Jų būtas yra vyro, nėra kitų namų, darbo nėra, tai kur tu išeisi nuomotis, kas tu iš ko mokėsi, pasitikėjimo to, pačiu irgi jau nebėra visiškai, nes ten jau sugniuždyta. Tai ką tada daryti? Ok, tada gal pakalbėkime apie akivaizdžius ženklus toksiškų santykių. Kaip mes galime juos atpažinti? Vienas iš tokių, vat, ką tu kalbėjai apie finansinį, tokį vat, galima sakyti smurtą, ne? Tai kad reiškia apriboja laisvę finansiškai. Tai gali būti tie patys apribojimai, apie ką vadainius, ar ne, kalbėjau šiek tiek, gali būti emocinės manipuliacijos, gali būti kažkoks... O kas yra emocinės manipuliacijos? Nu, pavyzdžiui, žinai, tu kiekvieną dieną ateini ten susiraukęs, ar ne, ir jeigu dar tris kartus taip ateisi, viskas skirsimės. Aha. Nu, čia aš taip... Okei. Nu, arba, pavyzdžiui, skaudu ten, girdėti tokį. Kaip pavyzdys būtų... Atsikelia iš ryto ir kažkaip prastai jaučiasi ir partneris savo. Ir vėl tau blogai. Taip. Atrodo, tu pati, nu ir, nu jeigu man ir blogai, tai kame čia problema? Nu, kur yra blogai, kad man blogai? Taip, aš taigi nieko neprašau iš tavęs. Tai va, tokių visokių, jie tokie slidus labai jau. Jau kur atrodo, gal ir nieko čia tokio, gal čia, nu gal ir nieko, bet gali būti, žiūrėk, va, čiut paslysi į šoną, jau žiūrėk, gal ir ne visai bus, sakėjai. Tai atsargiai. Nu jo, vertinimas čia, toks labai. Toksai, žinai, kur atrodo šitoje vietoje galėtų nepriekaištauti, o paklausti, kas atsitiko, kad tau blogai, kodėl šiam be nuotaikos, ne? Tiesiog toks užuojauta tokia, taip, vis dėlto tai yra partneriai. Atjauta, kartu gyvena, kartu kuria ateitį ir kaip ir ruošiasi gyventi turbūt ne savaitį ir ne dvi. Jo,
rūpestis. Ar yra kažkokių subtilių ženklų, kurių mes nepastebim? Ir tarkim, jie yra jau nuo pat pradžių, kurie vėliau išsivysto į toksiškus santykius. Ma, žinai, kad turiu vat, situacijos tokias. Vienas iš dalykų tai yra, kaip žmogus elgiasi, pavyzdžiui, su aplinkiniais, ar ne? Pavyzdžiui, mes susipažįstam ir santykyje pirmi mėnesiai gali būti labai gražus, labai ir vyras, ir moteris, labai vienas kitų rūpinasi, gražiai kalba, viskas yra tvarko, ar ne? Bet, pavyzdžiui, aš matau, kad su aplinkiniais žmonėmis jis elgiasi, tas žmogus, na, labai nepagarbiai, netgi, nu, kas tik tai tą toksiškumo apibrėžimą, sakykime, ten tie dalykai būtų, ar ne? Nepaiso ribų, dėl emocinių dalykų yra sudėtinga, ar ne? Emocijos labai dažnai pratrūksta, nebesusivaldo, bet tai grįžta vėl į santykį, vėl viskas yra tarsi tvarko, žinai. Tai man atrodo, vat vienas iš galėtų. Čia, kaip žinai, būna, sako dažnai, reikia pažiūrėti, kaip vyras elgiasi su padavėjom. Mhm. Ir tada daug gali apie, taip, apie jį pasakyti. Mhm. O kur dar to elgesio ieškot? Tiek vyram, tiek moteriam. Vat kur, nu gerai, vat vyram sako, pažiūrėk, kaip su padavė elgesio, o moteris, pavyzdžiui, kur vyrui stebėti, kaip moteris elgesio. Linkusi nei toksiškus santykis, ar ne? Su draugiam. Su draugiam. O kas galėtų būti red flagai? Su draugiam, kaip kalba. Mhm. Nu, pavyzdžiui, ar ne, jeigu apkalbinėja... Gerai, dar kitas pavyzdys. Nebūtinai nelengva eiti į draugių ratą, ar ne, ypatingai, vat, jeigu tai yra naujas santykis. Bet jeigu grįžta namo ir apie draugės kalba, nu, vien tik tai, kas yra, nežinau, blogai, ar ne, vien tik tai, kas yra... Vat, kokias taipas galėtų būtų neigiama, ar ne? Man būtų tai jau toksai red flagas. Tai nebūtinai reiškia. Tai tikrai nebūtinai reiškia, kad su žmogum nu, ten kažkas ne okei. Bet aš jau taip žiūrėčiau. O kas čia tokia, ar ne? Ir jeigu tai kartojasi. Vėlgi, tai ne vienkartinis atvejis, bet kartojasi. Žiūrėk, mėnesį bendraujam ir 4 savaitgaliai ir ne visą laiką vien tik apie tai ir kalbam. Keista būtų. Okei. Okay. Kontrolė. Nu, jie subtiliai, tu gali matyti ją, bet na, tokia, nu, vadinkim, yra faina, ne? Nu, kažkodėl taip yra toks stereotipinis pavyzdys, kad jeigu vyras išrenka kažką, tai pasiūlo, kviečia, taip toliau, tai atrodo, kad viskas čia yra labai gerai ir toks taip turėtų būti tas elgesys. Bet tai gali būti vienas iš tokių, kur, nu, tokių kontroliavimo, jeigu ten, pavyzdžiui, nesutinka su nuomonė, ne, arba ten, ne, nu, jeigu pasiūlo ten partnerę kažkaip, tai ten, nu, kažką kitaip daryti, jisai nelabai kreipia tai dėmesį ir sako, ne, tai čia taip, darom taip, kaip čia aš sugalvojau. Mm. Toks, jis, pradžiai santykis bus labai subtilus, nu jo nesimatys labai ten stipriai. Gali būti tokie klausimai, ten ganėtinai asmeniškai pirmosi pasimatys, bet tai kiek ten su kuo buvo, kiek ten turėjo partnerį ir taip toliau ir panašiai, kur toks koks tau skirtumas, kodėl, nu, kodėl mes turim. Ir tai ne iš to, kartais gali tai atrodyti ne tai, kad čia tiesiog nori pasižiūrėti, nes taip išėjo kalba. Bet ne, atrodo, kad čia kažkokie paruošti klausimai yra, čia kaip klausimyną reikia užpildyti ir tada bus aišku, ar praėjau patikrą ar ne. Tai tas, man atrodo, ir gali būti tas su kontrolė, nes po to kontrolė ganėtinai stipriai pasireiškia santykius. Ten su tuo, kur eiti, kur neiti, ką daryti, ko nedaryti, kaip rinktis, kaip nesirengti. Ir taip pradžiai gali būti labai tokie subtilus, visiškai nežymus tokie ženklai. O po to jau jie, nu, vis didėja, nes žmogus nori galę stipresnį jausti ir tada jisai daugiau kontroliuoja. Dainius dar va priminė apie kontrolę, labai tikrai sutinku atveju, kai, pavyzdžiui, su socialiniais tinklais, ar ne, atrodo, ką tik pradėjo bendrauti, bet sako, pažiūrėk, koks draugas ar draugė ten, ką tau parašė, parodyk žinutės, nu, žodžiu, tokio, nu, atrodo, kodėl čia mano iš vis tokia gali būti privati ir dvie, kol santykis tik įsibėgėja. Kaip gali sakyti, čia pavydas? Gali, bet tada irgi perdėtas čia tokio toks, yra, ar ne? Bet ką reiškia pavydas? Nu tai ko tu pavydė? Ko pavydė, kodėl nesaugų? Mes dar nesam santykė, tai ko tu pavydė? Žinot, įdomią statistiką radau, kad viena iš apklausų Amerikoje rodo, kad apie 57% žmonių patiriančių smurtą ar toksiškumą santykiuose nėra tikri, ar jų patirtis laikoma iš vis smurtu ar emociniu išnaudojimu. Dėl to retai kreipiasi pagalbos. Iš esmės, beveik 60% žmonių net nesikreipia pagalbos, nes yra pasimetę, net nesupranta, ar čia su jais toksiškai elgiasi. Manau, kad kai žmonės išeina greitai iš tų santykių, tai jeigu ten mėnesį du praleidžia, po to išeina, tai jie dažnai gal ir nelabai supranta. Akcentuoja, ar ten buvo tokie toksiškai, jie sako, nepatiko man ir aš nenorėjau būti. Tai
kažkaip gal tą ne visai vertėtų taip vadinti, nes toks truok, ar tos santykis toks visai šviežias, ten neaišku, kas ten kur buvo. Bet aišku, galima pasakyti, kad žmogus buvo... Nu, dabar mes tą toksišką santykį prie visko prikišam, bet galima sakyti, tiesiog žmogus buvo kažkoks, tai, nu, nežinau, ten, tarsime, netikęs ir viskas, ir, ar jisai elgėsi, nes jisai toksai buvo. Bet dažnai būna tai, kad atrodo pačioj pradžiai viskas buvo gerai. Viskas, tarsime, meilė, aistra, nuostabus santykių pradžia, ten viskas yra gerai, nuostabu, ten viens kitą nepaleidžia iš glėbio, viskas ten ir nu, puikiai. Po to, kažkas po kažkurio laiko, po pusės metų, po metų, dar kažkam, bet dažniausiai vis tiek kažkada turiu anksčiau pasireikšti. Staiga keičiasi jau, kažkaip nebe taip vyksta, jau nebebėra tų pačių aistra gal ir išlieka, nes dažniausiai tokiuose santykiuose aistra visą laiką būna didžiulė, dėl to labai kartais sunku žmonėms išeiti, nes jie vadovaujasi aistra ir sako, bet aš kai myliu tą žmogų, nu, jie aistra jaučia ir ta aistra dar būna dažnai sukelta iš dalies trauminių patirčių ir tai yra tas, vadinkim, trauma attachment kažkaip vadinasi, nu, tai kaip trauminis prisirišimas, realiai labiau apie tai. Daug labai šiaip toksiškų santykių yra atėję iš to trauminio prisirišimo. Čia na, ne... Mano ir kitas, va, žinai, yra klausimas, gal čia Rūgnė galėtų papasakoti apie toksiškumo ištakas. Na, žmogus tikėtina, jisai nespecialiai taip elgiasi, nu, jis jam tiesiog taip gaunasi, jisai iš kažkur to išmokęs to modelio ir turbūt arba patirtis, arba matė, pavyzdį kažkokį, tai ar viskas ateina iš vaikystės, ar vis dėlto mes iš kažkur kitur visko to pasiemam, ar kokios yra toksiškumo ištakos, jog mes taip elgiamės su savo partneriu? Aš nemanau, kad vien tik tai iš praeities, bet didžioji dalis tikriausiai yra lemta. Tai, ką aš mačiau, kokie santykiai buvo tarp mano tėvų, ar ne, kokie santykiai buvo šeimoje, aplinkoje. Ar aš buvau į tai įtrauktas, ar aš irgi, ar manęs rėkė, ar mano ribų neklausė, negirdėjo, ar ne. Ir kaip aš su tuo tada tvarkiausi, ar aš turėjau aplinką, pavyzdžiui, mokykloje, ar ne, ten mokytojo kokią, kuri padėjo man šiek tiek su visu tuo išbūti, priimti ir savo padėti. Tai ar ne, tai čia viena iš aplinkybių, bet aš galvoju, čia yra apie tokį, nu, ne vien tik tai į praeitį, ar ne, jeigu nunešti. Juk jau kai mes suaugame, mūsų rankos irgi yra daug atsakomybės gana. Kiek aš turiu kompetencijos ir jeigu man jos trūksta kažkur, tai kaip aš galiu ją keltis. Jeigu aš matau, kad mano elgesys yra toksiškas, aš taip, nu, čia jau geruoju atveju, ar ne, tai kažkaip pastebiu, man aplinka pasako. Pastebiu, čia, nu, tokiu, ar ne. Tai ašgi galiu gal tai kažkiek tai keisti, pažinti, kaip valdyti savo emocijas, ką su jomis daryti, ar ne, kaip jas tai tokiu geru ekologišku būdu reikšti, kaip su savo ribomis dorotis, kaip su pasitikėjimu savim, saugumu, ką su tuo daryti. Bet čia su ta sąlyga, kad žmogus pats sąmoningai atpažins, kad jisai turi tų charakterių kažkokio bruožų ir elgiasi toksiškai su kitu žmogum. Bet ar tikrai tie žmonės, kurie elgiasi toksiškai, tą supranta? Na, bet žinai, kai tu sakai, ar tikrai, tai labai, jeigu norisi uždėti tokį antspaudą, kad ne, jie nesupranta niekada, tai taip nėra. Tikrai žmonės yra, kurie ir gali daryti įtaką savo gyvenimui. Tai prasme, taip, dalis žmonių gal ir nepasikeis, yra tokių situacijų, bet tikrai dalis žmonių gali pasikeisti. Jeigu žmogus nematyvuotas, tai nieks jo nepataisys. Tiesiog, nu, čia yra psichoterapijos nu, pradžiamokslas, kuriame yra pasakyta. Žmonės, kurie nemotyvuoti, jie nesveiksta, nes nu, jis nenori, jis nemanto, kad jam yra problema. Mhm. Jeigu jis mato, kad yra problema, jeigu jis pripažįsta, kad yra problema, tada yra logikos, taip, ir tada galima keistis ir galima tvarkyti tos dalykus. Ir o gal galit duoti tada patarimų? Na, įsivaizduokim patetinę situaciją, gerai? Tiesiog nupieškime santykius, yra pora ir, tarkime, vyras arba moteris kenčia nuo savo partnerio kažkokių tai toksiškų santykių vatų red flagų, ne? Nu, tarkim, ten yra spaudimas kažkokiais klausimai, manipulacija, dar kažkas. Ir, tarkime, kaip
susėsti ir pradėti šnekėti. Jeigu, va tu sakai, turi žmogus pats pripažinti ir norėti ateiti pas jūs ir pasveikti, ne? Tai kaip jam šitą žinutę iš vis įteikti ir paaiškinti jam, kad jam iš vis reiktų kreiptis, nes tikėtina, kad tokiam žmogui bus atmetimas. Jisai sakys, nesąmonės, tu čia šneki, viskas čia su manim gerai, nereik man čia tų psichologų, čia tau reikia to psichologo ir iš viso viskas normaliai. Tai taip ir būtų. Tai bet kaip tą pokalbį tinkamą linkvę pakreipti, nėra tokios formulės. Nu. Tu taip iš karto, taip ir būtų. taip, nes visų pirma, esmė yra labai paprasta. Santykiai yra du žmonės. Dabar atrodo, kad vienas yra agresorius, o kitas yra auka. Mhm, kad vienas blogietis. Taip, bet taip ir atrodo, nu, nes vienas yra agresorius. Ir mes, jeigu žiūrim paviršutinį, tai paviršutiniškai labai tą sluoksnį, tai taip ir yra. Vienas yra agresorius, kitas yra auka. Mhm. Bet tame santykėje auka, ir čia yra niekad nesumažinant aukos problemos. Ir aš nenoriu, kad kažkas galvotų, kad nu, aš kaltinu auką dėl to, kad jinai yra tame santykėje. Bet tame yra, nu, da būdų žmonės. Ir kartais yra taip, kad tie žmonės nori keisti, bet jie mato, kad galbūt niekada nepasikeis žmogus. Ir jie pradeda tikėti, kad gal pasikeis, vien tik tai dėl to, kad neturi kitos galimybės. Ir tame yra labai sunku išeiti iš aukos pozicijos toje situacijoje, nes pasitikėjimo nėra. Nu, ilgai išbuvus tam smurte, emociniam ar ten fiziniam, ten nėra pasitikėjimo savimi toje vietoje, kad aš galiu išeiti iš santykių. Dėl to, kai sakom, tai turi imti ir atsakomybę ir ta žmogus, kuris yra santykių, tai jeigu nepatinka išeiti, ir tai atrodo, o jo, tai logiška, tai aišku, kad reikia išeiti, nu, taigi muša mane, tai aišku, kad aš turiu išeiti. Kur? Pas ką? Jeigu man buvo ten, žinau, metais kartojama, kad aš nevykėlis, ten niekas manęs nepriims, niekas manęs daugiau nemylės, tik tai tas žmogus mane mylės, daugiau niekas kitas nieko man nepadarys gero. Tai aš niekur netikiu. Tada aš noriu kažką atrodo keis, bet tas keitimas yra koks pasakymas, kad man nepatinka, man blogai, bet tas agresorius, jis yra jau galios pozicijoje, jis jau yra, nu, karalius ten, sėdė ant savo tos kušėtės ir jis visiems vadovavo. Tai ten niekas nepasikeis, reikia priimti labai kardinalų sprendimą ir ieškoti pagalbos, kurios dėka būtų galima išlipti iš to santykio. Mhm. Tai vis dėlto labiau turbūt, jeigu jau įsišaknyja tokie santykiai, tai geriausias būdas turbūt nebandyti taisyti kabutėse, ane, bet geriau pasitraukti. Tai yra, nu, matai, kaip yra, sako, ar galim padėti žmogui toksiškose santykiuose? Nu kaip? Galim, tada, kai jis išeina iš jų. Nes jeigu jis tose toksiškose santykiuose, tai ką mes galim mokyti, kaip nereaguoti? Ola, kaip čia, kaip mane žydinėje, aš turiu čia nereaguoti, kad čia apsimitinėti, kad man neskauda. Nu, yra tokia daug dalykų nelogiškų yra, kurioje vietoje mes išmokom, kaip nereaguoti, bet grįžti į tą aplinką, kurioje vėl būna blogai. Nu, tai kažkaip nelogiška atrodo, kad čia kažką tai mokyti. Kai žmogus išeina, tada mes nu, turime sistemą kažkokią sukurti, arba tai turi būti. Nes vėlgi, žiūrėk, išeina žmogus, kuris neturi pinigų. Neturi namų, neturi pinigų, neturi jokios galios, savim visiškai nepasitikė. Jam reikėtų psichoterapinės pagalbos. Pirmų momentų. Tada reikėtų socialinės pagalbos, kur gyventi. Tada finansinės pagalbos, kad kažkiek galėtų užsidirbti kažkur, tai pradėtų. O jeigu tai yra su vaikais dar, tai tos, čia yra komplikuota situacija. Mes galim pašnekėti. Mes kalbam apie poras, kur ten, žinot, jauni žmonės ten pagyveno metelius ir ten yra kažkokie galbūt nesutarimų ir kažkas vienas iš partnerių sako, va, čia tikriausiai yra toksiški santykiai ir va, čia taip yra, nors neatitinka tų požiūrį. Tiesiog man nepatinka, kaip kitas žmogus elgiasi. Tai tada toksiškus santykius, tada mes jau einam, gryninam jau toksiškus santykius, ane, iki to rimtumo. Tai reiškia, kai yra grinai finansinis smurtas, visiška manipuliacija, ribojimas visokiom priemonėm, žmogus išėjęs iš tokių santykių, neturi laisvės ir galimybių pats savim pasirūpinti. Taip, tai yra toksiškas santykis. Čia vienas, jo, čia yra ta turbūt čia yra didžioji dalis tokių santykių, bet šalia yra ir visas ignoravimas, tas vadinamas gaslightinimas, kur nežinau kaip lietuviškai jis. O kaip gaslightinimas lietuviškai, nes tikrai labai daug sakinių reikia ir įdėti, tai turbūt bandymas numestis atsakomybę nuo savęs ir permesti ją partneriui. Čia yra toks, kad tipo, kai čia ne aš kaltas, čia tu.
Nu, jo, jeigu pasakai, kad man kažkas nepatinka, tai tada atsakymas, tau niekada nieks nepatinka. Ir toks ir atrodo, tipo, kad man pasakė kažkokį tai komentarą apie mane, tai aš nenoriu prisimti atsakomybę, kad su manim kažkas yra neokiai. Tai aš sakysiu, tai tau visą laiką viskas nepatinka. Ir čia tavo problema. Ir tai yra, nu, toks permetimas. Toks kaip okay. atsakomybės permetimas, aš taip jį suprantu. Bet ignoravimas dabar toks įdomus, ane? Tai kaip čia, sėdim mes namie, aš dabar bandau įsivaizduoti ignoravimą. Sėdime, Artūrai, ten ką nors pasako ir aš taip, negirdžiu, ar kaip? Tu gali nekreipdėmės. Ir nekreipdėmės į prašymus, į kažkius pasakymus, į kažkius komentarus. Aš man labai sunku suprasti. Tai nereikia, kad tu negirdi, tu tiesiog specialiai nekreipi, nes tau neatrodo, kad ta nuomonė yra vertinga. Arba proignoruoji, pavyzdžiui, ar ne, bet kalba, kas yra svarbu, ką dienoje reikia padaryti ir kažką pasako labai asmeniško tokio, ar ne, tai sureaguoji tą dalį, ką reikia nupirkti pietums, bet į tai, kas ten buvo asmeniška, visiškai nereaguoja. Tai gali būti labai selektyvus girdėjimas. Toks. Man primena šiaip laikus. Šito reikia atsargiai. nes jeigu visi pagalvos, kad toks vat, neišgirdimas yra smurtas arba toksiškas santykis, tai mes turėsim labai daug problemų. Toksiškus santykius. Nes labai daug bus toksiškus santykius. Gali būti, bet jeigu tai nuolatos kartojasi metus laiko, ar ne, jeigu kalbėjom apie trukmę, ir jeigu tai yra daroma neatsižvelgiant į tai, pavyzdžiui, jeigu žmogus pasako, žiūrėk, aš tau pasakiau tai, kas man yra svarbu, ar ne, ar gali išgirst mane, ir jis nereaguoja, jis niekaip nesikeičia niekaip tas elgesys, tai tada aš tikrai jau kaip raudono šauktuką dėčiau. Nu, aš dar kitą galėčiau situaciją pasakyti, kurioje vietoje šitas nebūtų visai tinkamas. Nu, tai yra dėl to, kad gali būti išmoktas elgesys ir tai yra išmokta reakcija, sustingimo, pavyzdžiui, ypatingai, jeigu yra konfliktinė kažkokia situacija ir vienas iš partnerių sako savo poreikius ir tai, ko jam reikia, tai kitas partneris, jis tipo pagal idėjas turėtų išgirsti, ne, ir atkreipti dėmesį ir galbūt netgi atliepti tos poreikius. Tobulą atvejį. Taip. Nu, bet tada, jeigu tai yra, nu, vadinkim, tas saugaus prisirišimo atvejis, ne, ir jeigu tas partneris augo šeimoje, kurioje buvo gražus santykis, kuriame matė, kaip konfliktai sprendžiami, kaip išbūnama gražiai konflikte, bet jeigu partneris augo tokia šeimoje, kur konfliktai buvo sprendžiami baisiai labai, nu, jie reikia viens ant kito dar kažką, ir kas atsitinka tada, tas partneris, būdamas vaikas, jisai tiesiog išmoksta į tai visiškai, nu, nuo to atsiriboti. Ką reiškia išmoksta? Jis nesąmoningai tai išmoksta. Jis nori tiesiog negirdėti, jis nori nebūt namuose, nes ten, pavyzdžiui, nežinau, dviejų kambarių būtus, ne, arba ten, nežinau, vieno kambario būtus, ne, tėvai virtuvėje pykstasi, o virtuvė senesniais laikais nebuvo sujungta su svetainė, ne, buvo atskirai, taip, ale kambariukas, tai taip, gal negirdės, aha, nu, tikriausiai negirdės, tokios sienos storos, kad tikrai nieks negirdės. Ir tada turėjo kažkaip pasislėpti, bet ką reiškia pasislėpti, nėra kur pasislėpti, nėra kaip išeiti iš namų. Nėra pasislėpti savo kambarį, arba net jeigu turi savo kambarį, bet girdi, tada tavo smegenis, ką daro, jos nesąmoningai atjungia tą informaciją. Tada tu atrodo, kad tu kaip užfrizina žmogų, arba esi pasidaro toks kaip nereaguojantis į aplinką. Jis yra kaip akmuo, toks dingsta, atrodo, net žilsnį jo gali pasikeistis, toks gali būti, kad jo žiūri jį ir jis, atrodo, jis tas nemato. Tai jis išmoksta tokį elgesį vaikystį, nes tai buvo vienintelis geriausias būdas, kaip išgyventi tą, nu, tėvų nesutarimus, konfliktus, ar ten net ir smurtą tarpusavėje. Jis tada ateina į savo santykį. Jis galvoja, va, aš tai darysiu kitaip. Mes nesipyksim, mes nesimušim, mes nereiksim viens ant kito ir viskas yra tvarkoj. Bet tik tai vyksta didesnis konfliktas, kuriame būna intensyvesnės emocijos, jam staiga viskas ir sugrįžta. Jis negali tuo metu, kol jis nesupranta, kas su jo darosi ir kol nepraeina tada eiti į psichoterapiją ar paskaityti knygų, jis nesupranta iš vis proceso, kas su jo darosi. Jis tiesiog taip sustingsta ir nereaguoja. Tada partneris, nu, jį kalba, sako jam, prašo, ten maldavo, jis tiesiog kaip toks akmuo sustingęs. Ir tada atrodo, kad jis sąmoningai nekreipia ir praignoruoja. Tai dėl to aš sakiau, kad nu, mes negalim to taip paimti ir pasakyti. Jeigu taip pasižiūrėjus į tai, ką aš skaičiau besiruošiant laidą ir perverčiau straipsnius kai kuriuos ir viską, ir tenai buvo, pavyzdžiui, straipsnių, kad ten ta pakomentavo, kad išsiskyrė dėl toksiškų santykių. Užėjai į komentarus, tai jisai toksai, čia vat jisai sakiau, kad jis blogas žmogus. Labai daug kas sutapatina santykius ir tuos dalykus, kad kažkokie tai buvo manipuliaciniai dalykai, nesvarbu kas, tai yra būtent tas sėdintis ant sostų, jis yra blogietis.
tai jis yra, jisai yra blogis. O va čia tai žmogus vargšas, va, su juo pasinaudojo, nukentėjo, žinai. Ir tiesiog, kad galbūt norisi šiek tiek pabandyti ir nubrėžti ribą, kad tai nėra, kad pas žmogus blogas, kai tai yra išmokti kažkokie tai elgesio modeliai, ir kuriuos jisai taiko kartais nesąmoningai, kaip ir tu dabar pasakoji, ne, kur žmogus gali iš vis net nežinot, kad pas jį taip vyksta, kol jisai netėjo psichoterapiją ir tu jam nepaaiškinai. Taip. Taip. Ir tas plakimas, va, apie kurį tu pasakoji, žinai, komentaruose, aš manau, kad jisai irgi, nu taip, jisai parodo, kur ta tarsi yra riba, žinai, gero, blogo elgesio, bet man atrodo, kad jis daro labai, nu, žalingą irgi darbą vietoj to, kad, nu, tokiam žmogui irgi reikia pagalbos realiai, bet jeigu jis nenorės savo padėti ir nepasikeis, bet jeigu aplinka bus tobulą atveju ir, ne, tokia palaikanti ir padedanti suvokti, kad gali būti kitaip, tie pokyčiai gali įvykti. Na, tai kalbėkime tada jau ne apie pačius žmonės, bet apie santykius toliau. Atėjo ta diena, kai, na, tikrai norisi išeiti iš tokių santykių ir tu sakei, Dainiau, kad yra sunku. Bet kokių žingsnių galima imtis, kad vis dėlto priartėti prie to išėjimo ir uždaryti duris ir išdrįsti tą padaryti, bent jau kažkokie tai yra žingsniai tam. Yra. Visą laiką. Reikia sulaukti palaikymą. Reikia turėti bent vieną žmogų, kuris palaikytų. Bent vieną žmogų, kuris tikėtų, nekaltintų, suprastų, priimtų ir sakytų, kad jeigu ką aš palaikau, nebūtinai, kad ten padės tas žmogus ten finansiškai ar kažkokiu būdu, nes nebūtinai pats turės galimybių, bet kad, nu, tikės, kad čia yra problema, kad čia, kad gali tas žmogus susitvarkyti, kad bus sunku, bet jis vis tiek gali, nes labai yra, nu, svarbu tikėti, nes tas toksiškam santykėje esantis žmogus, jisai netiki savim. Tai va tas, jeigu tai yra, pirmas būtų žingsnis, yra iš vis kažkam papasakoti, nes dažniausiai tai tas lieka tik tai viduje santykių tarp dviejų žmonių, nes yra didžiulė gėda. Pasakyti kažkam, kad vat, pas mane tai vyksta. Ir bet rasti, kuo pasitikėti ir taip atvirai pasipasakoti, tai irgi, na, čia... Tai čia reikia surizikuoti su žmonėms. Nu, čia kartais yra tas pasverimas. Mes labiau bijame savo kalties ir gėdos jausmo, ne, kad smūgio. Kažkaip, nu, yra, tas, aišku, tai psichologiškai paaiškinama, bet kada tai žmonės gali gal truputėlį supurtyti, kad priimt, pala, pala, bet kodėl baimė būti nesuprastu yra didesnė, negu kad tas psichologinis smurtas patiriamas santykyje. Ir atrodo, kodėl aš... Nu, nes mes visą laiką sprendžiam ir čia yra labai sunku, psichologiškai labai žmonėms sunku išeiti iš santykio, nes ten atsiranda dar vienišumo labai didelis jausmas ir baimė būti vienišam. Ir kartais vienišumo jausmas yra toks didelis, kad žmogus niekaip negali pasiryšti išeiti. Net iš jeigu ir pasako skiriamės, vis tiek taip. Grįžta. Taip. Grįžta į tuos pačius santykius. Taip. Aš vat irgi tik papildysiu iš tokių istorijų, kas dažniausiai pasitaiko, kad 2-3 metai ta kelionė yra, nu, kaip norma, ar ne, tokia, kad tai yra tikrai ilgai užtrunkanti. Nes, pavyzdžiui, tas žmogus taip ir aš turiu tą prisirišimą, bet juk ir tas žmogus, kuris toksiškai elgiasi, jisai irgi didina tą prisirišimą ir jisai nenori paleisti. Ir čia ta žaidimas tikrai labai užsitęs ir būna, pavyzdžiui, išeina, netgi kitus namus išsinuomojo, tas tada žmogus vėl persivilioja, ten visokie žaidimai prasideda. Tai nėra lengvas procesas. Nu jo, skamba kaip ilgas procesas. 3 metus išeidinėti, atrodo, kai turėtum. Skiriamės viskas. Nu, ne, čia taip psichologija, nebūna. Žmonės nėra racionalūs, tai... Taip. Jeigu viskas būtų racionalumų grįsta, tai būtų labai paprasta. Lengva. Tai išeina, kad geriausias būdas užtikrinti tokią emocinę būseną ir saugumą, tai susirasti artimą žmogų, iš kurio sulauktum palaikymo. Matai, tai čia aš pigiausia pasakiau variantą. Nes galima ieškoti psichoterapeuto, bet nebūtinai, kad nu, tu turi pinigų tam. O kaip viskas. Tėvai, pavyzdžiui? Tėvam šitą temą galima atvirauti, vat ką, vat aš įdoma. Turiu dar irgi minti tokią, gerai, kad tu priminėjai. Tai dar labai noriu vieną pavyzdį pateikti, kai mes pradžioje nepakalbėjome apie red flagus, nes žmonės kartais, kurie elgiasi toksiškai, labai pabando atriboti nuo šeimos, nuo artimųjų, tą kitą žmogų.
Ir jeigu mes paskui norim jau išeidinėti iš tų toksiškų santykių, ir atsiranda problema, į ką kreiptis, nes artimieji šeima, jie nu, tokie nutolę, tie santykiai pasidaro ir irgi tokią situaciją suturėjusi. Nebėra ryšio to artimo, nebėra patikėjimo, ne, nu, žodžiu, ten daug dalykų. Nebelieka jokių tradicijų, susitikimų sekmadieniais, absoliučiai nieko, ne? Čia vat, galėtų būti tokie pavyzdžiai. Tai išeina, kad partneris, jisai sąmoningai ar nesąmoningai atitraukia kitą partnerį nuo jo tėvų. Taip, nuo tėvų, nuo brolių, seserų, nu, žiūrint. Būkime tik kartu, ten jie blogi, ten su jais bendrauti nereikia. Ne, ir... Arba tiesiog aš nenoriu bendrauti. Arba, ar man nepatogu. Jeigu tu mane myli, jeigu tu mane myli. Tai ką, tu važiuosi pas juos per kalėdas, važiuojam pas mano tėvus. Taip. Aha, okay. Leisim laiką kartu ir panašiai, taip. Jeigu, tarkime, aš matau savo draugą, kuris yra santykyje, ir matau, kad ten yra toksiški santykiai, kaip man padėti jam pamatyti tos situacijos realumą? Kalbėti tą, ką mat. Realiai, nu, tiesiog kalbėti, ką aš matau, nu, nepasakyt, kad tu skirkis. Nu, ateini, sakai, žinai, tu skirkis, nes šitas žmogus blogas. Bet tiesiog kalbėti tai, ką jisai mato. Nu, kokius dalykus mato. Nes gali būt, kad, nu, žmogus santykiai, jisai kartais to nepamatys. Tiesiog, nu, jisai gal kitaip jis tą mato, arba kitaip interpretuoja. Jisai augo kitoj šeimoje ir jisai, jam tas elgesys gali atrodyti, kad visiškai yra normalus toks trok. Tai yra kartais, vat, augau šeimoje, kur su manim smurtavo, ne, ten prieš mane smurtavo, tai jeigu su manim smurtavo, nu, ten partneris, tai kame čia problema? Kaip ir savo rogėse. Taip. Nu, tai aš tiesiog to vertas, nu, nes aš geriau negaliu gauti. Mm. Čia yra va, tas, kažkas sako, bet žiūrėk, čia negalima, tai kaip tu čia dabar? Nu, bet tai, kad aš, nu, ką aš geriau, kas iš manęs čia bus? Ir čia dar, žinai, vėl klausim, ar galės žmogus atsakyti, ką, ar aš geriau galiu, tam reikia suvokti irgi tą aukštesnį tokią emocinį raštingumą, daugelį būna taip. Reiktų skirtis. Kur aš eisiu? Čia yra standartinis atsakymas. Kur aš eisiu? Mhm. Ką aš darysiu? Arba ar aš geriau, ką nors turėsiu? Jo, aš geriau turėsiu, jo. Ir tas yra, va, čia yra netikėjimas, nes, nu, nes kaip tu gali tikėti, jeigu dabar tu esi tokia situacija, vaikystėje buvo tokia situacija, kaip tu gali patikėti, kad gali būti kažkaip tai yra geriau, nu, va, jeigu vaikystėje buvo taip. Nu, nes ne visiems, ne visi tikrai patenka į tas situacijas iš vaikystės, yra, kur tiesiog atrodo labai geri santykiai, bet staiga užkliuvai, už, nu, iški, tokio... Arba šitą, žinai, va, tai, ką tu sakai, irgi dar tokia situacija, kai sako, tai, nu taip, čia yra tokių... blogų situacijų, blogų dienų, bet taigi man padeda būti, man padeda finansiškai, taigi aš galiu, vat, pavyzdžiui, mokytis ar ne, na, kažkaip iškentėsiu dar. Tos, pateisinimas. 50 metų dar. Tai toks racionalizavimas tų dalykų, kurie vyksta, kad, nu, tai čia tiesiog yra kaina, kurią susimoko, reikia jo susimokėti. O jeigu, tarkime, norisi rekomenduoti kreiptis pas specialistą ir, tarkim, pats esi patyręs puikių rezultatų dėl to, kad kreipėsi pas psichologą, psichoterapeutą ir matai, kad šitoj vietoj galėtų pagelbėti irgi psichologas ar psichoterapeutas ir tam draugui ar draugiai. Kaip korektiškai tą pasiūlyti? Nes dažniausiai iš to, ką girdžiu ir pats esu tai daręs, nu, žmonės dažniausiai atmeta šitą. Bet padiskutuokim, nežinau, bet aš tai galvoju, kad nu, mes turim irgi tam tikras ribas kaip draugai. Ir mes galim kalbėti, galim sakyti tai, ką mes matome, bet tikrai ne visą laiką žmonės nu, priima sprendimus, net psichoterapija, jeigu tiek užtrunka, ar ne, kol žmogus pokytį padaro. Mhm. Tai tikėtina, kad na, ir su draugu ne kitaip procesai vyksta. Ir man čia patarimas, gal arba idėja palinkėjimas draugui tam, kad turėt kantrybės, turėti atjautos, nu, būti tame, kaip yra, dėl to, kad tai nu, nėra tavo gyvenimas. Aišku, kai jau, kur yra raudonos ribos arba tos, nu, tikrai, kai jau yra smurtas aktyvus, tai čia ne, nu, neklausimas visiškai, man atrodo, pasiemi žmogui ir išsiveži iš aplinkos galbūt, ar ne? Yra tas, vėlgi, momentas, kad žmonės bando neigti, kad pas juos kažkas yra blogai ir psichoterapinė ir psichologinė pagalba yra, atrodo, paskutinis žingsnis. Jau čia jau reiškia, jau čia yra, jeigu aš kreipsiuosi, tai yra jau tai blogai. Pripažint turiu, kad jo, man blogai. Jo, nes tada yra jau reikės kalbėtis, o ten gal man bus per sunku.
Ir čia yra įsitikinimas, tiesiog, kai kurių žmonių toks. Kai kurie turi kitus įsitikinimus, kad man dar nėra taip blogai. Čia yra, yra blogesnių, tai ką man užimčia vietą. Aš esu girdėjęs tokį, kad ai, ten reikės vėl viską pasakoti nuo pat pradžių. Taip, tai yra sunku. Tai kiek čia reikės tų pinigų sumokėti, nes čia per vieną kartą gi nepapasakus, čia aš jau buvau vieną kartą, nieko man ten nepadėjo. Tai jo, bet čia viskas yra tvarkuojant, tai nepadėjo, tai kaip mes nueinam pas vieną kirpėją, mums nepatinka, nueinam pas kitą, nepatinka, pas trečią, čia gal ir visai patiks. Tai kodėl mes taip stigmatizuojam, kas taiga iš pirmo karto turi specialistas patikti ir padėti. Nu čia, nu nieko tokio yra, jeigu nepadeda ir nepatinka, tiesiog išeiti ir pakeisti. Nu atras kažkokį kitą žmogų, su kuriuo ras kalbą ir tas santykis bus geresnis, nes santykis yra svarbus. Jeigu, ką man reikia kentėti, jeigu man nepatinka specialistas? Nu, tai kodėl? Čia žiūrėk, čia lygiai tą patį galima pritaikyti, ką man kentėti santykį, jeigu man nepatinka tas partneris. Taip, bet čia yra kitas dalykas, nes tai yra ilgesnis prisirešimas ir daug stipresnis, žinai, su psichoterapeutu vieną kartą pasimatė ir gali, kaip sakant, įsisveikinęs, kas tvarko yra. Bet santykiai yra tiek stiprus prisirišimas, kuris veikia ne vien racionaliai. Jis veikia ir per emocijas. Ir tas visos emocijas, jas, nu jau čia, žinai, nu, mes galim, o, tai jeigu mūša, tai reikia išeiti. Nu, tai ko tu neišeini? Tai pats kaltas, kad neišeini. Nu, tu prasme, nu jo, pats kaltas, bet ką man dabar daryti? Man nuo to lengviau, kad aš pats kaltas. Nu, vis tiek negaliu išeiti. Ką man dabar daryti? Ir visi tokie kaltinimai atrodo, kad nu, tai tik tai auka prisima atsakomybę už tai. Ten yra psichologinis procesas, kuriame žmogus supranta viską labai aiškiai. Ir žino, kad jam reikia išeiti. Ir planą gal yra pasiruošęs, ką tai padaryti. Bet tiesiog negali padaryti to pirmo žingsnio, nes jis yra per sunkus ir galvojimas apie ateitį yra per baisus, ne, kad ta baisi dabartis. Yra labai paprasta visą tą pamatyti, tai yra tai, kas vyksta dabar, yra aišku. Aš žinau, kas vyksta dabar. Aš daugmaž moku kontroliuoti tai. Aš žinau, kada pasitrauk, kada tylėt, kada nesakyt kažko, tai jau išmoku, jau žinau, nes ten vaikystė gal buvo, dabar gal yra, arba tiesiog išmoku. A išėjus, viskas daryti? Nauja, viskas nauja. Ta nežinomybės baimė yra labai didelė pa žmogų. Nežinomybės baimė yra viena iš didžiausių, nors žmonės šiaip labai retai pripažįsta, ta nesako, viešojo kalbėjimo baimė yra didžiausia. Ne, ne, nežinomybės baimė yra didžiausia. Norim visi būti užtikrinti ateitimi. Dėl ko vestuvės reikalingos, kad būtų užtikrinimas ateitimi. Nes žmonės nepasitiki viens kitu be vestuvių, kad jie gali ilgai ir laimingai gyventi. Mhm. Mat reikia to. Mums reikia užtikrinimo. Tada turim sakyti, ar tu mane vis laik mylėsi? Jo, gerai. Nepatikėjo. Nu, bet laikas parodys, mes nežinom, ar tikrai visą laiką mylėsim, bet mes jeigu kažkas pakeis, pasikeis pranešiu. Jo, mes norim tikėti tuo, ir mes norim būti užtikrinti, kad mūsų bus saugus, stabilus gyvenimas. Tai va čia yra stabilu. Stabiliai blogai. Mhm. Man yra stabiliai blogai, bet aš žinau, kad blogai. Bet žinau, kad stabiliai blogai. Žinau, kaip kontroliuoti ir viskas to gerai. Bet jeigu aš išeisiu, bus nestabilu, nesaugu, aš nežinau, ką reiks daryti, man reikės labai stipriai pergyventi, ir, o ką, jeigu aš nesusitvarkysiu. Nu ir daug tokių visokių yra labai. Tai va čia atsiranda tas toks, kad jeigu būtų viskas racionalu, tai labai paprasta. Man blogai čia gyventi, aš pabandžiau kažką tai keisti, nieks nesikeičia, aš pasakiau dar kartą, kad žiūrėk, nu, čia paskutinis įspėjimas. Nu, jeigu nieks nesikeičia, aš išeinu. Nieks nesikeitė, aš išėjau. Viskas. Čia būtų racionalus sprendimas visiškai. Dar pasiūlau, kad nu, galim nueiti į porų terapiją, jeigu nu, netinka, sako, viena eik arba vienas eik, ko čia nori iš manęs. Savo problemas išsispręsk. Čia tavo problema. Taip, čia tavo problema. Gaslightina visą laiką. Čia tavo problema. Ne, aš neturiu problemą. Tai būtų viskas gerai, bet kadangi mes nesam racionalūs ir dėl to visi turim darbo šitoje situacijoje, nu, nes nesam racionalūs šitoje vietoje. Dėl to ir išeiti iš toksiškų santykių yra labai sudėtinga. Ir jeigu jau viskas taip ir įvyko, kad na, užsibaigė santykiai. Koks yra atsigavimo procesas, kad mes sveikai įeitume į kitus santykius, kad nesineštume tų baimų, skausmų ir visų kitų dalykų į naujus santykius? Taip, pirmiausia, atsiribojimas ir laiko sau davimas. Ir... Atsiribojimas nuo to buvusio partnerio. Taip, visiškai, ne? Visiškai ir laiko, tikrai duoti savo laiko. Kaip tu atsiribosi, jeigu tu turi vaikų? Taip, jeigu tai yra šeimos santykiai ir vaikas yra, taip, tai yra labai sudėtinga. Bet tenais atsiranda tada tokie dalykai, ar ne, kada susitinkam aiškios taisyklės, aiškios ribos, bet vis tiek ten. Ar jeigu jis nesilaiko? Arba jį nesilaiko? Taip, ir bus labai sudėtinga. O jeigu nėra vaikų, tai tada paprasčiau ženklai. Ne, nebūtinai. Ne, visą laiką, bet ta prasme, kad taip, situacijų, nu, mes čia žiūrim taip labai sodriai vienas. Žmonės argumentuoja, taip, taip. Kad vaikai yra.
Aha, jie tiesiog, kai turi vaikų, tai jie argumentuoja vaikais, kad aš negaliu išeiti, nes yra vaikai. Nu, čia labai dažnas. Taip, bet... Ir tai yra sudėtinga situacija, tai nėra taip lengva praspręsti, ta prasme, ir tą sudėtingumą galima matyti tiesiog. Nėra, ta prasme, žiūrėkit, iš gerų santykių, kuriuose esi nelaimingas, yra sunku išeiti. Taip. Pasirodo, ta prasme, kur atrodo nieks nemuša, nieks nebaudžia, bet susiekti, bet nelaimingas žmogus tiesiog, visai nelaimingas yra ten. Ir negali išeiti, nes tiesiog yra prisirišimas. Tu iš tų sunkių santykių negali išeiti, viskas yra. Tu visai, tai čia yra ant tiek sudėtinga, mes negalim pasakyti, kad nu, tai nori išeiti ir išeik. Tada kitas dalykas, aš manau, labai svarbus. Tikrai terapija arba kaip minimum kažkokia savirefleksija, knygos, jeigu nėra finansų, ar ne, visokie resursai, kurie padėtų pažinti, o kas aš, kodėl aš pakliuvau į tuos toksiškus santykius, ką man padaryti, kad aš ateityje na, juos nebeįeičiau. Ir tada pasitikėjimo tokią bazę kurtis. Nu, finansinė, vat, apie ką kalbėjom, darbinė, viskas, kas yra susijęs su, aš galiu pasitikėti, aš tikiu savim, kad aš galiu. Ar ne, tokį, dėl to, kad išėjus iš toksiškų santykių, pasitikėjimas savim, na, kaip taisyklė yra labai, labai smukęs. O jeigu taip santykė žiūrėti, čia iš karto man tokia mintis apie draugus kyla, nes... Mm. Kažkodėl man asociacija iš karto kyla, jog tas žmogus, kuris bus aukos pozicijai, jis dažniausiai ir draugų gal neturės artimų. Tai čia visai bus. Kas ten žino, kaip ar turės, neturės. Taip gali būti. Visai gali būti. Ne, aš tiesiog galvoju, nes jeigu jisai turėtų visą laiką artimus draugus, į ką atsiremti, atsispirti, tai galbūt jis anksčiau būtų pastebėjęs, bet vat kaip susikurti tą bazę, ne, socialinę darbą, kažkaip tai savirefleksiją užsiimti, turbūt ir kažkokią draugų reiktų savo ratą kurtis, turėti, ar ne? Tai būtų, tai labai gerai būtų, ar ne, pabandyti išeiti galbūt į, jeigu buvo apriboti santykiai su aplinka, ar ne, naujus tuos santykius kurtis, pradėti hobiais kažkokiais tai susirasti ir eiti kurtis naujus tuos santykius, ar ne, ir viskas čia būtų labai labai gerai. Tik tai reikia suprasti, kad tai laike turėtų na, irgi leisti savo, duoti savo laiko tai daryti. O kiek laiko trunka atsistatyti? Skirtingai. Bet plius minus. Nuo žmogaus priklauso. Nu, ką mes galim plius minus? Tai vienas gali visą gyvenimą atsistatyti. O koks yra tada ženklas, kad esi jau iš to išėjęs pasveikęs? Nu, aš nemanau, kad nuo to tu kada nors gyvenim pasveiksi visų pirma. Tai yra tas randas liks visam gyvenimui ir... Žmogus gali būti suluošintas tų santykių visą gyvenimą. Jis tiesiog turės visai tą žinojimą, ar jisai pasveiks ar ne. Jeigu atsiras žmogus, kuris bus saugus ir jis nekels pavojaus, tai tam žmogui, nu, kaip partneriui, jam didelis uždavinys, kad jisai įrodytų, kad saugus. Ir kartais gali tų santykių net nebūt, nes žmogus netikės, kad gali būti saugus santykiai. Bet jeigu mes tokius bazinius bruožus išryškintume, kurie, žinai, leistų suprasti, kaip aš jaučiuosi, kad esu jau nu, išsilaisvinęs iš to. Kokie tai galėtų būti signalai? Ar aš ramiai reaguoju į kažką, tai ar aš nežinau, ar aš ten esu atviresnis, šiltesnis, empatiškesnis, nežinau, kas tai gali būti? Aš čia tiesiog random pasakiau, nu, tai aišku. Viską nu, tai viskai išvarni. Viskas, kas prieš tai buvo blogai, patampa truputėlį geriau. Vienas iš turbūt didžiausių ženklų tai yra priėmimas. Priėmimas situacijos tokios, kai jinai buvo ar kokia yra, kad aš patekau į tokį santykį, kad dėl ko aš ten patekau, suvokti, kad tikriausiai, kad nu, aš pasirinkau neteisingai, kodėl aš tai pasirinkau, ar buvo kažkokių retflegų, kuriuo aš nemačiau ir ką aš galėčiau pakeisti. Ir toje situacijoje aš galiu kažką tai pradėti jau daryti. Tas priėmimas iš savęs, kad aš priimu save kaip žmogų, kuris patyrė tokį santykį ir dabar nuo šiol galėsiu eiti link geresnio. Va čia yra, man atrodo, jau kaip ir ne pasveikimo, nes aš nežinau, ar čia galim pavadinti iš vis, kad gali pasveikti nuo to, bet jau yra sveikimo didelis spyris į priekį. Bet būna žmonės iš santykių išeina ir dėl to prisirišimo, kad buvo su kažkuo, tai kad ir buvo ten blogam santykį, ne, buvo viskas blogai. Greitai iš karto ieško kito partnerio. Nu tai taip, bet čia ne toksiškų santykių pavyzdys.
Čia yra tiesiog santykių paprastų. Ne tik toksiškų. Jo, jo. Čia, čia yra, visiems santykių. Čia dažniausiai tiesiog yra mūsų, nu, tokia normaliai reakcija dažniausiai. Nes, nes tu, nesakėjai, kad turi atsiriboti, pabūti vienas, užsiimti savi refleksiją, nu, čia... išsibūti. Nu, tai aš kaip suprantu, vienas pabūti, tai be santykių, kad, kad su savim suprasti save. Bet žiūrėk, čia aš irgi, va, šiek tiek noriu, ar ne, tokia žvaigždutė įdėti. Čia, nu, toks vienas kelias, ar ne, kadangi, nu, kažkokio apibrieštumo noris, tai čia vienas kelias. Mm-hmm. Yra toksai. Bet jeigu, pavyzdžiui, mano kelyje pasitaikė labai saugus, geras kažkoks santykis ir aš jį, nu, vat, ėjau ir kitą dieną ar neįkritau. O gal ir gali būti tas santykis gydantis? Ai, net pats santykis gali gydyti. O kodėl ne? Taigi tų variantų, taigi visokių gali būti. Jau, ten kokie 3, kokie 5 procentai tokių santykių būna. Na gerai, bet žiūrėk, kelionės gali būti visokios, ar ne? Tai gali, gali, tai bet kokia kelionė yra kelionė, ne? Taip. Net ir patekus į santykį, kuris yra tik tai kaip vadinas toks... Rebound, ne? Tai. Aš nežinau, kaip čia lietuviškai vadina, tiesiog labai angliškai sako rebound relationship, tas, kur, nu, išėjau iš vieno santykio, atsirado labai greitai staiga kitas santykis. Kodėl? Nes dar ta meilė ir jausmas kažkoks, tai jinai dar tęsiasi tam buvusiam partneriui. Ir staiga atsitinka kitas žmogus, kuriam galima nukreipti tą pačią dar turimą meilę ir santykį tiesiog bet atsiriboti nuo to žmogaus. Nu, tai taip, tai čia yra tiesiog toks vat, nu, pabėgimas nuo to žmogaus. Tai... Bet tai nereiškia, kad tas santykis bus ok. Nu, dažniausiai ir baigėsi. Taip, bet to... tai būna va toks kaip ir pabėgimas ir išėjimas iš to, tada šitas santykis. Kai kam iš tikrųjų tas naujas santykis, jis būna išgynantis, nes jis tiesiog pabėgo nuo vieno, tada staiga su kitu, ten buvo visai neblogai, tada staiga, ai, gal čia kaip nebenori būti. Ir da, o, gal ir gerai. Va, ir tada išsibūna vienas, ir tada pasiruošia tik jau kitiems atnikiam. O tai čia, manai, nėra vienos taisyklės, čia yra daug, daug būdų, kaip kas gali būti svarbu. Yra vienas dalykas. Svarbu pastebėti, kada jau žmonės užsiema kentėjimu. Nes visi, nu, yra labai gražus pasakymas. Kančia nelygų kentėjimas. Mes visi kenčiame, bet ne visi pasirenkam kentėjimą. Yra, po iš santykių bus kančia. Nu, tiesiog bus kančia. Bet ar mes pasirinksim kentėti, čia yra kitas dalykas. Ar aš staiga ten sėdėsiu ir visą laiką ruminuosiu apie tai, kad kaip čia man dabar visą laiką viskas blogai ir nieko aš nenoriu daryti ir aš nieko nedarysiu, nes aš nieko negaliu padaryti. Ar aš sakysiu, man viskas yra blogai, bet aš kažką noriu daryti. Ir užtenkvas, aš noriu kažką daryti ir tada atsiras galimybės nuo to darymo. Pagalbos žmonės, psichoterapeutai ar psichologai ar kažkokios kitos specifinės pagalbos grupės ar dar kažkas visą laiką, bet tam turi žmogus pasakyti, aš noriu pagalbos. Tiesiog įdomu, žinai, nes kiek tas pavydas susijęs su, su tuo toksiškumu santykyje. Ar tai gali būti vienas iš dalykų, kuris gali būti driveris, žinai, toksai... Gali. Tai bet kas, kas kelia nepasitenkinimą gali būti. Smet, triggeris, taip čia viskas yra su to. Tvarkom. Tai realiai bet koks triggeris. Nu, nežinau, netvarkingas ne, partneris ir taip. Viskas. Ir taip. Gali per visur eit. Gali. Nebūtinai, kada bus toksiškas santykis, bet... Bet trigins. Bet taip. Taip. Nu ir tada nuspręsi, ką daryti. Jeigu tu pakankamai myli žmogų, tai tu nuspręsi, ką daryti. Ar tu priimsi, kad tas partneris yra netvarkingas, ir kad man reikia tvarkos, nes tai partneriui, tai jam netrodo, kas netvarkingas. Bet tau net, tai tipo, dvi pasaulio matymo dalys yra. Vien sako, kad yra netvarkingas, jis sako, kad normaliai šio tvarkingas, kas čia yra. Kuriam reikia dabar prisitaikyti. Čia, žinok, tu dabar taip, taip įdomiai palėti iš temą, aš kaip tik su draugė apie tai diskutavau ir mes kalbėjom apie tą tvarkingumą, žinai. Pas mus tai labai viskas sutampa, bet aš po to diskutuojasi ir sakau, nu bet... Ir aš toksai, žinai, nesupratęs, važiuoju automobilį, sakau, nu bet kaip, nugi taip smagu, sakau, ateini namus, kvepia, tvarkinga, su baltom kojinėm vaikštai, tos kojinės neaplimpa kažkokiais, žinai, tenai trupiniais, viskas, aš sakau, nu kaip kiti žmonės, va, nu vat ateini ir su batais, nu vat, nu, nu jis sako, aš sakau, bet jam tai, tai yra tvarkinga. Bet tai kaip, sakau. Man labai patinka frazė, aš esu girdėjus, sako, aš tai nesuprantu tų žmonių, pas kuriuos viskas blizga. Sako, pas mane visą laiką yra kūrybinė netvarka. Ir sako, tai va, tai čia ir yra gyvastis, tada aš atinu namo, jaukumas per tai kūrėsi. Kaip kas mato pasaulyje. Nu tai ir jeigu tu tokie du partneriai susitikė, vis tiek jie tikėtina vienas kito nepamatė per pirmus 2-3 mėnesius, taip. Nes na, retas apsigyvena kartu
Per... Jo, bet mes čia turim dabar truputėlį apibrėžti irgi, kas čia ta meilė yra. Nes jeigu aš myliu žmogų, tai aš myliu į visą, ne? Man gali nepatikti jo kai kurie aspektai. Bet ar jie yra visas žmogus? Nes nėra visas žmogus. Jo netvarkingumas yra tiesiog jo netvarkingumas. Ir mane tai gali taip stipriai erzint, kad aš galiu išėsti jį. Mhm. Ir jis sakys, nu gal aš išeinu, nes man nereikia čia šito tiek jau. Arba aš galiu priimti, kad man reikia tvarkingumo. Ne? Aš galiu sutart, kad nu, taisyklės, kad okay, žiūrėk, man reikia tvarkingumo, vadinasi, kad aš ten susitvarkau, bet nu, tavo drabužiai, kurie bus netvarkingi, aš sumesiu kažkur tai ten į tamsų kampą ir tu iš ten jos galėsi pasimti. Jeigu tu nerasi kuo apsirengti, jie bus tam tamse kampe. Ir viskas. Ir tada susitari tuo, nu, kad, ir kad jeigu tam žmogui reikės, jis nueis, pasims tos drabužius ir susitvarkys ir susidės kažkur tai, kur jam reikės. Bet jeigu jam nereikės, tai leiskim jam to nedaryti. Ir čia yra tas sunkus, kur tipo, kodėl turi būti kaip pagal jį? O kodėl turi būti kaip pagal mane? Nu, kaip čia yra? Nu, čia yra tik tai vienas arba du aspektai. Ne? Tai yra nuo susitarimo priklauso. Bet jeigu žiūrim, kad nesitariam, jeigu čia yra deal breakeris, vadinkim, nu tai gerai, nu tai viskas, nu tai breakinkim tą dealą ir sakykime, einam į skirtingus kampus, nes tu netvarkingas. Tuo iki tamsų aš šviesu ir viskas. Taip, ir viskas, ir nesimatom tada šitose namuose. Ir, bet čia atrodo, kad, ai, nu tai čia tai viskas paprasta. Bet į kam užsidėt savo tą kentėjimą? Visą laiką tada priekaištauti kitam žmogui. Tada, kai priekaištauji, tai blogai abiems. Aš, nu, taip, čia tu gerai pasakai, tikrai abiems blogai. Jo, blogai abiems, bet man čia visą laiką būna toksai ir fainas taškas, ar ne? Taip, jis yra labai sunkus, bet jeigu, pavyzdžiui, pora pereina per tai ir randa būdus, kaip su tuo būti, kaip tai spręsti, tai man kažkokia kaip tokia, kaip lygiai, nežinau, sakyti. Tai aišku. Žinai. Ir tai labai geras toks kaip, nu, žaidimas, ar mes galim, ta prasme, ar mes galima būdų pereiti per tai, abiem ne faina, abu pusę metų dėl to kovojam, ar mes galim. Ir tai duoda tokią, kad nu, mes nesam priešininkai kažkoje, mes turim bendrą kryptį, bendrą tikslą. Ir tas bendras tikslas gali padėti išeiti. Čia kaip santykių leveliai tokie, žinai, jau lygiai. Bet man atrodo, yra lygiai, bet man atrodo, kad tai galim būti tik tada, kai partneriai jaučiasi lygiai verčiai viens kitam. Nes jeigu viens kažkuris jaučiasi žemiau, o kitas jaučiasi aukščiau, arba nesvarbu, abudu jaučiasi žemiau, bet vis tiek tada, jeigu aš jaučiuosi žemiau, tai vienas aš kitas tau aukščiau. Ir tada yra jau čia, tada yra sudėtinga čia kas spręsti, nes tada, tipo, nu, arba mano turi būti tiesa, arba ne mano tiesa, nes tada yra sunku, nes mes, jeigu esam lygiai verčiai, tai net jeigu aš ir pasakau, kad man, nu, vat, yra nepatinka tvarkingumas, tai kitas žmogus visok supranta, nu jo, aš suprantu, kad tau nepatinka tvarkingumas. Aš visok taip augau ir mano tokia yra, aš galiu pabandyti pasistengti kažkiek padaryti, bet davai tada ir tu pasisteng, tada, nu, rasti kompromisą kažkokį tai, kuriame mum abiem būtų gal ir nelabai patogu, bet mes abudu tą daryti, nes tada atrodo, kad jeigu yra, nes kažkaip tvarka, mes priemam kaip, ne, nu, tai čia savaime suprantamas dalykas. Tvarka yra savaime suprantamas dalykas. Tas, kas netvarkingas, yra blogas, ane? Taip. O tas, kuris tvarkingas, tai ir geras jis yra. Tai mes už jį einam. Tai aš, kad reikia būti tvarkingu. Nu. Tai va čia toksai, kur palauk, kodėl. Tai santykėje dvi pusės yra. Tai nėra nei viena, nei kita pusė, nu, teisingesnė. Tiesiog jos lygiai vertis. Yra klausimas, kaip mes išspręsim tą, bet klausimą, kur vienam nepatinka, o kitas tiesiog užknisa, nes jiem prakeštavė pastovė. Bet žinai, man apie lygiavertiškumą dar labai įdomus klausimas yra, nes aš turiu tokią patirtį, kad lygiavertiškumas ilgalaikiuose santykiuose, nu, pavyzdžiui, 20 metų, jeigu esam santykiuose, ar ne, jisai gali kisti. Nu, jeigu keičiasi gyvenimo aplinkybės, nu, kažkas tai, ne? Ir tas lygiavertiškumas, man atrodo, nėra kaip, nu, va, duoti. Bet kas yra lygiavertiškumas tada? Geras. Nes tada, kai sakai, kad kinta, aš manau, kad jis negali kisti. Kodėl taip galvoji? Nes ką reiškia kinta? Jeigu aš daugiau uždirbu, kažkas kitas mažiau uždirba, staiga apsivečia, tai mes esam dabar skirtingas lygiavertiškumas. O pagal ką vertinsim lygiavertiškumą? Žiūrėk, yra vertybės, ne? Nu, vertė žmogaus. Tai man tas lygiavertiškumas yra tiesiog, kad mūsų vertė yra vienoda.
Bet vertė yra ne BVP, ne? Bendras vidaus produktas, ne? Nesukuriama kažkokia vertė. Kas daugiau uždirbas, tai yra labiau vertingas. Ne. Kas daugiau namuose daro, tas yra vertingesnis. Nu, ne. Lygiavertiškumas mūsų abiejų vertė yra vienoda. Vadinasi, mūsų abiejų laikas vienodas, mūsų abiejų... Net jeigu mes skirtingų uždirbam, bet mes tiesiog vienodai dirbam, tai mes negalim staiga sakyti, kad, žinai, aš daugiau uždirbu, tai, nu, aš nesitvarkysiu. Nu, nes, tipo, taip aš... Bet, pavyzdžiui, gal yra taip, kad, pavyzdžiui, kaip mano atveju, ne, aš mažiau dirbu, bet daugiau galiu uždirbti. Vien tik dėl to, kad aš pasirinkau tokias, nu, tokias specialybės ir man pasisekė staiga kažkur kažkas. Tada mano žmona gali sakyti, nu, bet, žinok, kažkaip aš tai dirbu ten po 12-14 valandų per dieną, tai klausyk, aš nežinau, ar čia dabar staiga sakyt, kad tu daugiau uždirbi ir tu negali ten indus aplauti, ar ten, nežinau, išskalb kažko ar sulyginti, tai kaip čia? Nu, taip, tas yra, vat, kas čia lygiai, mes abudu esam, nu, lygiaverčiai, nes mūsų vertė yra vienoda. Mes gimėm su tokia, tokia pačia verte ir mirsim su tokia pačia verte. Taip, tai čia labai gražiai tu pasakoji ir aš čia visiškai pritariu, bet žinai, kokia, apie kokią patirtį. Kad jausmas savo vertės, ar ne, suvokimas savo vertės, jisai gali per gyvenimo, na, tą tiekmę kisti. Ir tada, kaip poroje tą lygivertiškumą vienas kitam padėti išlaikyti ir kaip at, su juo, ką ten su juo daryti, tai čia yra labai toks, nu, žaidimas nuolatinis, man atrodo. O dėl kokių priežasčių jisai gali kisti? Savivertė mažėti kažkur? Taip, tai, aš turiu tokį klasikinius atvejus, kai, nu, čia iš moterų labiau pusės, bet tas pas gali būti ir vyram. Moteris išeina į vaiko priežiūros atostogas, ar ne, ir pasikeičia 2 metam visiškai jos, nu, visiškai aplinka, finansai, nu, viskas, ar ne, taip, tai į darbą neina, kolegų nemato, draugų nemato, nebelieka tų susitikimų su draugais, su kolegom. Taip. Taip toliau. Ir ten tada didelis virsmas atsitinka, tiek vertybinis, tiek mano kaip vertės suvokimo, ar ne, dažnai būna toksai kaip perkai, kainą savo pabandai vėl atrasti, ar ne, ir va šitam va etape vyrų moterų santykiuose, nu, man atrodo, labai vėl verta kalbėti apie tą lygią vertiškumą, vėl jį kažkaip tai susikalibruoti, gal taip. Bet, čia ne, bet aš manau, kad tai, nu, lygią vertiškumas nepasikeičia čia. Jisai nepasikeičia, bet suvokimas savęs arba jausmas apie tai, vat jisai gali keistis. Gal, gali būti dėl to, kad gal moteris tiesiog pradeda leisti daugiau laiko namuose, ko jinai nedarė, užsiimti buities dalykais. Tai čia nesvarbu, kas vykdė, bet čia yra tas stereotipinis, tiesiog, kad sena vaikai ir viskas, vyras toliau varo savo karjeros laiptais, o moteris tai, turi sustoti. Ir, na, jeigu grįši tą darbą, gali būti, kad, nu, nebespės taip pat varyti kaip vyras. Nu, arba čia tiesiog, mes viena iš situacijų. Jo, čia viena ta situacija tiesiog, kur gali tai būti. Bet tas vertė nepasikeičia nuo to. Čia yra subjektyvus savęs vertinimas pasikeičia. Nu, tas net nesinori, nu, jo, kaip savivertė galbūt, bet čia toks nesinori to vadinti, nes čia teks ne visai gal apie tą patį. Bet man tai jo, tai yra subjektyvus savęs vertinimas. Labai, žinai, geras pagrindas toksiškumui atsirasti. Ir iš to žmogaus pusės, kurio, nu, ta vertė, ar ne, kuri savo vertę tarsi susimažina, nors jis yra nekintanti. Ir iš aplinkos tada vat, labai lengva toksišką elgesį turinčiam žmogui irgi padaryti didelę žalą, nu, tam, kuris yra tuo metu. Tai toks žmogus, kurio savivertė krenta, jis jau automatiškai gali tapti didesnė auka, nes jį dar lengviau ir manipuliuoti, ir... Taip gali būti. Rizika. Taip, rizika didesnė. O kaip apie įtaką psichologijai, kuomet esame toksiškose santykiuose? Nes aš perskaičiau, kad toksiškose santykiuose didžioji dauguma žmonių puola į depresiją ir labiau linkia patirti nerimo sutrikimus. Nei tie, kurie yra sveikose santykiuose. Man atrodo, kad čia ne tai ir didžiausia problema. Kadangi santykyje tai yra patirima ir santykis yra to priežastis, tai gydyti pasekmes yra, nu, kaip ir čia pasakius, toks užsiėmimas, nu, va, tipo, ten šovė tau į krūtinę, tokia didelė skylė, kažkas prieina, sako, mes čia tau išklijuosim pleistriukais, gerai, su ančiukais, ne? Tiks tau taip. Tu kaip ir norėtum, kad gal ne, jūs gali surinkti tai, kad ten iššovė ir sudėti ir gražiai ir susiūt, kad ten... Tai vat lygiai taip pat ir šitame. Be abejo, kad žmonės patys daug nerimo, depresijos, nes tai yra normalu. Nu, nerimas yra dėl ateities, ar tikrai tas santykiai taip tęsis.
depresija ir dėl to, kodėl aš tai pasirinkau, kas su manim yra negerai, su manim aš tikriausiai kažkoks esu defektyvus, jeigu aš tokiam santykėje. Tai čia yra, atrodo, ant tiek normalu, kad seka paskui toksiškus santykius, tos mm-hmm. visos problemos. Ja, ir žinai, dar iš mano temos perdegimo dabar vat, susisėjo man tai, nes labai dažnai, jeigu yra toksiški santykiai, bėgama yra į veiklą kažkokią tai. Ir veikloje yra tiek pasineriama, tiek yra laiko skiriama nu, tiem darbam, ką jisai daro, ir paskui ateina iki perdegimo, nu, ir paskui ten depresija jau kaip pasiekmė. Tai čia gali tų variacijų būti daug labai. Ar ženklas gali būti per daug darbo, na, būna žmonių, kurie tiesiog, žinai, bet kokį laisvą laiką, kai tik tai jo turi, iš karto užpildo darbo. Ar tai gali būti jau ženklas, kad kažkas palauk, gal aš kažką čia negerai darau? Gali. Rizika. Rizika, ne? Labai gerai. Bet kiti, žinai, sako, brama, man taip patinka darbas. A, man tiesiog patinka. Bet ir kai kurie žmonės tiesiog nesupranta, ko jie nesupranta. Mhm. Jis tak nežino, kad jam yra blogai. Nu, bet jam gali ir tiesiog patikti, ir taip. Tai gali būti tarpsnis. Tarsime, tai ko, jeigu, man, nežinau, užsidegęs dirba savo darbą, kuriame jaučia didžiulį pasitenkinimą, nejaučia iš vis jokio, atrodo, streso. Čia ten. Kaip pabėgimas tada gaunas. Ne, nebūtinai, tai gali, nebūtinai, tarsime, tiesiog, tame nėra ir santykiai nėra problemos, ir jis tiesiog žmogus dirba ten ir jam faina, arba žmogus vienas gyvena, ir staiga jis ateina į santykį, ir tada kažkas nori šio dėmesio. Jam faktas, kad sudėtinga persirinti, nes jis ilgesnį laiką buvo vienas, ir jam atrodo, kad darbas yra viskas, ką jisai turi, nes tik ten pasitenkinimas, bet dabar jam reikia staiga išmokat, nu palauk, gal ir santykiai yra tas pasitenkinimas. Gal reikia ir tam žmogui skirti laiko. Jo, gal nereikia man visą laiką tik tai dirbti. Bet be abejo, kad kai kurie turi riziką į darboholizmą eiti dėl problemų santykius. Mhm. Pabaigai, gal galite rekomenduoti kažkokių tai knygų arba vadovėlių ar kažko tai, kur galima būtų, na, tikrai nėra, pavyzdžiui, pas žmonės jauni išėję iš tokių va tėvų, ne, 19-20 metų matė tai ir galbūt net neįtarė, kad gali ir jiems taip kartotis gyvenime. Galbūt kažkas yra jau santykė ir norėtų užsiimti savigudą ir kažkiek tai pažinti save ir išmokti išeiti iš tų santykių. Kažkokiais tai šaltiniais, kuriuos galima būtų paskaityti ir pasidomėti. Mm. Yeah. Aš šalia knygą, kuri galėtų eiti, vis man jinai Brené Brown pažeidžiamumo gale. Man jinai nėra tiesiogiai visiškai ar ne apie toksiškus santykius, nors tikrai tenai yra ir to, bet man paskui vat, apie gėdą, apie kaltę, kuri kyla santykiuose jau vėliau ar ne, man atrodo, kad jinai būtų labai, labai, labai naudinga. Jau čia apie tą, okay. kuris jau užaugęs, ar ne, žmogus apie tą kalbam. Čia ne apie paauglių. Mm-hmm. Ir yra dar... Mm-hmm. Pykčio šokis. Pykčio šokis, jo. Pykčio šokis knyga. Yra puikiai knyga. Ir ištrauk iš spasto. Mm, šitą esu skaitęs. Jo, labai, ir labai padeda susivokti, kas su manim vyksta ir kodėl aš įkrentu į tos pačius santykius. Nes dažniausiai kartojasi. Dar šiandien, ne šiandien, o savaitgalį buvau Palango ir kaip tik prie baseino mačiau moteris skaitę šią knygą. Tas ne, čia yra... Specialiai pastebėjau. Labai padedanti suvokti tą visą, nu, kodėl mūsų elgesio modeliai kartojasi ir kas vyksta su mumis. Tai ten yra ir pratimų, ką galima daryti, ir, ir suvokimui tai yra puikiai, ir ten yra apie tą pačią vadinamą... meilės chemija, tokia, nu, kuri kodėl traukia vieni, o ne kiti. Ir kodėl didžiausia trauka kartais nėra geriausias pasirinkimas. O aš dar pavadinimų konkrečių neprisimenu, gal Dainius prisimins, bet yra labai gerų knygų apie žmonės, kurie užauga priklausomoje aplinkoje. Tai reiškia, kur tėtis arba mama turėjo priklausomybę, o labai dažnai toksiški santykiai ir būna iš priklausomose šeimose. Tai visos... tai ir vadinasi knyga, suaugę alkoholikų vaikai. Nu, atviena iš... Ir po to yra dar antra kažkokia knyga, ten ko neišmokau kažkaip, tai ten dar kažkas toks. Bet yra nu, iš tos pačios serijos, ten to pačio autorius, man atrodo. Nu va, kiek daug nuostabių knygų, kurias net aš pats dabar pradėsiu skaityti, labai įdomu. Nors augau labai gerose tėvų santykės ir mačiau gerą modelį, bet kokią atveju pasidomėti tikrai nepakenks. Tai ačiū Jums labai, Dainiau, Ugne,
Ačiū Jums visiems, kurie žiūrėjote. Tikiuosi, kad patiko. Būtinai parašykite po komentarą, kas patiko, kaip pas Jūs yra su santykiais. Ir aišku, uždėkite laiką, paspauskite mygtuką prenumeruoti ir susitiksime su Jumis jau kitą kartą. Iki.